Ūkininkai visoje Lietuvoje antradienį surengė įspėjamąjį protestą prieš valdžios planuojamus mokesčių pakeitimus. Į Kėdainių miesto gatves šį rytą išriedėjo daugiau kaip 100 traktorių. Ūkininkai reikalauja nedidinti mokesčių, kol jų tiesioginės išmokos nesiekia ES vidurkio. Taip pat jie reikalauja deramos pagarbos darbui žmonių, kurie kiekvieną dieną pateikia maistą ant stalo. Lietuvos ūkininkai, gaudami 100% mažesnės išmokas negu senosios ES šalis, 15 metų jau konkuruodami su kitom šalim, jie vis dar gyvi. Tai va tą reikia pabrėžti, kokiom sąlygom mes dirbam. Ir jeigu pasižiūrėjus paskutinius 6 metus, kaip atrodo mes ES, tai per 6 metus mūsų supirkimo produkcija nukrito 36%. O per paskutinius 3 metus, mūsų šaly nukrito mūsų supirkimo kainos ir mūsų pajamos nukrito dar 25%. Tai įsivaizduokit, per 6 metus nukraujavo mūsų kaimas 55%. Tai kaip mes dar galim kalbėti su valdžia dabar, kada tokiam sunkmetį valdžia į prezidentūrą ir vyriausybė nori mums dar uždėti mokesčius. Jeigu kitos ES šalyse yra kalbama apie mokesčių padidinimą 1, 2 arba 3% punktais, tai ten yra diskutuojama su savivaldos organizacijom, su visiom kitom metus, du, ir pasako, kad vat po 3 metų kolegos bus tokie mokesčiai jums, jūs jiems ruoškitės. Dabar įsivaizduokit, buvo jaunų ūkininkų, smulkių ir vidutinių prioritetas, 3 paskutinis metas buvo į valdų modernizavimą per kaimo plėtros programą, visi dalyvavo valdų modernizavime, praėjo projektai, nuėjo į banką, gavo paskolos, srautai atsiskaitimo bankė sudėlioti, dabar raskai giedro dangaus mokesčiai atsiranda nauji, tai kaip jam dabar tos srautus sudėlioti? Tai iššaukia mūsų tokie įstatymai ir valdžios tokio bukumas, nežiūrėjimas į priekį toliau gyvens kaimas, žlugdo patys ir tie ūkininkai, jeigu dabar mokesčius tos uždės, tie visi ūkininkai smulkus, jauni ir vidutiniai, visi pirmiausiai bankrutos. Kėdainių krašto ūkininkų sąjungos pirmininkas Virmantas Ivanauskas sakė, kad jei valdžia neatsižvelgs į ūkininkų reikalavimus, ne vienas ūkis gali bankrutuoti. Susirinko per 100 traktorių šiandien. Labai džiugu, kad ūkininkai palaiko šitą akciją. Jau matėsi nuo kryžių statymo, kad šitą akciją pavyks, tuo labiau šiandien čia susirinkę su traktoriais. Ko mes norim? Be abejo, norim atkreipti dėmesį, kaip pat prieš tai kalbėjo Aušrys. Iš tikrųjų, esam kritinėje situacijai. Manau, kad matyt po šių metų ir ne vienas ūkis bankrutuos matyt. Matom, kiek išvažiuoja karvių Lenkija. Vien iš mūsų rajono apie 1000 karvių išvažiuoja kas met. Tai manau, tuo labiau Eurostatas skaičiai yra drastiški, kur 17-18 metų produkcijos kaina žemės ūkio nukrito maždaug 14%. Tai manau, bet kuriam versle toks kritimas per metus 14% pajamų yra tikrai daug ką pasakantis. Nesulaukia valdžios reakcijos, gruodžio pradžioje ūkininkai ketina keliauti traktoriais į Vilnių.